Norėčiau pristatyti EasyDebt Service 25 metų naujienas ir apžvalgą ir pristatyti 24 metų finansinius rezultatus. Trumpai, kas mes esame, tai esam 9 metus skaičiuojanti skolų valdymo bendrovė. Per šį laikotarpį išaugome į 3 atskiras veiklas. Tai yra skolų valdymas ir administravimas. Tai yra klasikinė mūsų veikla, kai perkame portfelius ir išieškome. Taip pat administruojame skolas, kurias perduoda mums trečiosios šalis, kaip telekomunikacininkai, elektros gamintojai ir taip toliau. Natūraliai gavosi taip, kad per laikotarpį, kai išieškom skolas, didesnės sumas iš juridinių asmenų, nepavyksta turto parduoti, tai turtą perimam mes patys savo balansą ir gerinam turtą arba bandom į kažkokį būdu patobulinti ir užauginti vertę ir taip jį pardavus atgauti už skolą pirkimo kainą. Ir trečia veikla, tai kurią pradėjom 23 metais, tai yra paslaugų teikimas draudimo bendrovėms. Tai kaip ir nesusijusi veikla su skolų valdymu ar turto valdymu, bet natūraliai taip gavosi, kai nemažai dirbom su draudimo bendrovėm, iš administravimo jų skolas, tai teikiame ir paslaugas jiems. Tai apie kiekvieną tą veiklą plačiau. 24 metais turėjome 56 milijonus eurų turto, pasiekėm beveik 9 milijonus eurų pajamų ir uždirbom beveik 1 milijoną eurų pelno. Mūsų sėkmės veiksniai, tai mes fokusuojamės į skolų ir portfelių pirkimus, kurie yra su nekilnojamo turto užstatu. Stengiamės nupirkti skolas, kai jos yra mažiausiam kainos taške ir turtą išieškoti arba jį perėmimus parduoti, kai jo vertė yra pati didžiausia, taip efektyviausiai išnaudojant investuotojų lėšas. Ir taip pat esame pakankamai stipriai diversifikavę mums įkeisto turto tipus ir pagal miestus ir pagal pačius tipus. Ir taip galim savo leisti, kad nėra kažkuris vienas sektorius mums labai didelį įtaką darantis. Didžiausiai projektai iki šios dienos, tai 18 metais esame įsigiję paskolų portfelį, kurio vertė buvo beveik 100 milijonų eurų. Didžioji dalis jo atgauta ir uždirbtas nemažas pelnas. Taip pat esam turėję ilgametę bendradarbiavimą su Urbo banku, esam nupirkę iš 3 portfelių iš jų. Taip pat per mūsų bendrovės yra perėjus ir Arvi grupės bankrutuojančios didžioji dalis tų bendrovių, tai esam sudalyvauju arba kaip skolų pirkime, arba ir turto perėmime ir turto pardavime. Kaip vienas iš pavyzdžių, tai yra, kad mes nupirkom skolą iš banko ir išvaržėm vienos bendrovės akcijas, kurią veiklą atgaivinom per 2 metus su partneriu ir praeitais metais pasitraukėme pardavę savo akcijas. Ir paskutinis didžiausias mūsų projektas, tai yra Snaigė. Esam 23 metais įsigijom reikalavimo teisę į bendrovę ir šiai dienai turime pačią bendrovę ir bandome parduoti nekilnojamą turtą ir taip pat gauti savo investuotas lėšas. Trumpai apie 24 metus, tai per praeitus metus išpirkom obligacijų ir sumokėjom palūkanų virš 11 milijonų eurų. 31% investuotojų, kurie buvo pas mus investavę, jie grįžo ir liko arba pratęsė savo paskolas, investicijas. Pardavėm 8,6 milijonų eurų nekilnojamo turto ir uždirbom 1 milijoną eurų pelno. Per šiuos metus jau esam išmokėję obligacijų, išpirkę obligacijų ir išmokėję palūkanų virš 5,5 milijonų eurų. Investuotojų dalis, kurie lieka, pratęsė investicijas, padidėjo iki 43%. Pardavėm turtą už 2,5 milijono eurų ir uždirbom iki 0,5 milijono eurų pelno.
noriu trumpai pasidalyti ir 24 metų finansinius rezultatus. Tai jeigu taip žiūrėti į pačią bendrovę kaip ADS, kaip grupę, tai lyginant 23 metus ir 24, tai yra paaugę ir pardavimų pajamos, ir grynasis pelnas. Bet kadangi ADS grupė perėmė Snaigės skolą iš Unicredit Kredit banko, ir mūsų pagrindinė veikla yra skolų valdymas ir išieškojimas, tai mes privalėjome dėl išieškojimo tikslų, dėl greitesnio proceso įsigyti akcijas iš akcininko ir taip palengvinti savo išieškojimo procesą, jį pagreitinti. Ir dėl to, kadangi mes darom finansinės ataskaitas pagal TFASus, tai mes privalome šitą bendrovę kontroliuoti pas save. Tai iš principo mes neturime tikslo tos bendrovės turėti pas save kaip vystymo verslo ar kaip mūsų dukterinė įmonė, kurią mes čia planuojame plėsti, bet pagal apskaitos standartus privalome ją konsoliduoti ir prisimti jos finansinius sunkumus, kur jinai patyrė iki mūsų ir kai buvome mes. Tai labai stipriai iškraipo konsoliduotas ataskaitas ir dėl to su auditoriais esam sutarę ir matote vaizde ir galim po to pasidalinti, kad su Snaige rezultatas yra dideli minusai, bet tai yra pagrindinė įtaka Snaigės. O turime atskirą stulpelį, kuris yra be Snaigės, kuris ir parodo tikrai grupės rezultatą. Tai jį reiktų žiūrėti ir jis atspindi tikrąją įmonės situaciją. Per šios metus tikslas yra pabaigti Snaigės transformaciją, o Debservis kaip akcininkas pasitrauks iš šios bendrovės, nes tikimės parduoti nekilnojamą turtą, atgauti savo investuotas lėšas, o patį verslą jį parduoti ir daugiau konsoliduota jinai nebus grupėje. Tai čia toks vieniem metam įkritęs į grupę finansinis rezultatas Snaigės ir ateityje jo daugiau nebebus. 25 metų naujienos, tai pirmam ketvirtį parduota nekilnojamo turto už 2,5 milijono eurų, pirmam ketvirtį įsigytas 6,2 milijono eurų paskolų portfelis iš kelių bankų Lietuvos. Planas ten jį išieškoti per 2-3 metus. Pasirašėme bendrovės pirkimų dokumentus Latvijoje dėl atsistavimo veiklos, tai bus jau trečia bendrovė Baltijos šalyse. Taip pat antram ketvirtį nupirkti ir sudėti dėl reikalavimų teisę į Snaigę pirkimo, tai už 26% bendra suma. Tada paleistas naujas subscription modelis per Easy Assistance, namų help. Ir plačiau papasakosiu sekančioje skaidrėje. Taip pat pasitvirtinom Zarasų projekto naują viziją vystymui ir plačiau papasakosiu sekančių skaidriai. Taip pat suplanuotas yra šį mėnesį rugsėjį pirkimas verslo paskolų portfelio iš banko beveik 2 milijonų eurų ir pardavimas nekilnojamo gyvenamų namų kvartalo Riešėje. Esame perėmę už skolas 9 privačius namus, dalis jų yra baigta įrenginėti ir pirkėjas vystys nuomos verslą, galbūt kariams vokiečių. Ir jau yra parduota keli Snaigės nekilnojamo turtai ir dabar deramasi dėl likusio komplekso pardavimo. Dabar plačiau apie tas didžiausias pozicijas. Tai nauji pirkimai planuojame šiais metais turime tokius 2 didesnius projektus, kuriuos detaliai analizuojame ir manom finalizuosim ateinančią mėnesį. Tai yra skolų paketas Vilniuje, iš viso reikalavimų suma, kurią mes perkame, yra 2,5 milijono eurų, užstato yra virš 3. Planuojam per pusmetį, galbūt net parduoti nekilnojamą turtą, mes turim preliminariai ir pirkėjais tam turtui. Taip pat turim tokį nemažą projektą vieną Vilniuje, 5,5 milijono eurų skolų paketas ir užstatas 8 milijonų eurų. Taip pat tai yra Vilniuje labai gera lokacija nekilnojamas turtas ir dabar deramės su potencialiu pirkėju, kad jeigu mes nupirkam skolas, išvaržom turtą, iškart jį ir parduoti.
Taip pat turim tokią unikalią situaciją, tai kai yra bandome išieškoti ir perimti patalpą su įrangos paketu karinių dronų gamybai. Tai įranga nėra pritaikyta būtent dronų gamybai, bet jinai tinka tam. Visas gamybos įranga yra 90% to, ko reikia dronų gamybai. Ir dabar deramės su vienu dideliu gamybininku, kuris turi patirties būtent dronų gamyboj dėl bendros veiklos arba dėl to turto, kurį mes perimam, pardavimo. Bet taip pat domina ir veikla, nes matom, kad čia augantis segmentas yra ir galbūt investavus tą, ką mes išsivaržysim iš to turto, kurį turim naudoti gamybai ir taip auginti veiklą ir po to ją parduoti. Taip pat yra paskolų paketas, už kurį keistas gamybinės patalpos Klaipėdoje, apie 1,8 milijonų eurų. Tai turėtume sprendimą priimti iki metų pabaigos dėrybose ir dar vienas pajūryje nekilnojamo turto. Keli objektai yra, tai minimali suma 1 milijonas, galbūt iki 8 gali padidėti. Artimiausi pardavimai, tai minėjau gyvenamųjų namų kvartalas Riešėje už 2,1 milijono eurų. Taip pat baigėme darybos dėl vandens gręžinio išieškoto Vilniuje. Taip pat turime savo žemės sklypą Minsko plente, tai turime kelis pirkėjus ir dabar deramės, kuriam parduoti, bet minimali kaina yra 1,5 milijonų eurų ir gamybinių patalpų rinkos pardavimas už 1 milijoną eurų, čia yra Panevėžy. Snaigės naujienos, tai kaip ir minėjau, kad vyksta snaigės transformacija. Tikslas jos yra nueiti nuo būtinių šaldytuvų gamybos prie medicininių ir kai pasieksim tam tikrą tašką, noras yra ją pilnai parduoti, o mes savo investuotos sumą į skolų paketą realizuoti per nekilnojamo turto pardavimą. Tai tas yra tikslas padaryti šiais metais. Tai kaip minėjau, dėl 2 priežasčių. Tai vienas, kad daugiau nekonsoliduoti pačios snaigės pas save grupėje, o antras, tai atgauti lėšas investuotas į paskolą, už kurią keistas nekilnojamas turtas ir taip atskaityti su investuotojais. O pati snaigė tai toliau kūrė naujus gaminius, esamų plėtra, pradėjo ir sėkmingai veikia Švedijai, Lenkijai, Vokietijai, Ukrainai, Airijai. Taip pat žiūrimas jau ir ne tik Europos, bet ir kitų kontinentų šalis, tai ir Japonija, ir Amerika, ir Afrika. Esam jau pardavę, išpirkę iš skolininko, nes buvo vienas skolininko teritorijoje biokuro katilinė, tai ją išpirkom ir parduota kartu su pastatu. Ir taip pat parduoti keli pastatai, kurie nenaudojami veikloje. Ir turime tikslą, sakau, kad per spalio lapkričio mėnesį pabaigti dėrybą su pirkėju ir parduoti visas snaigės patalpas, ir tas pirkėjas snaigė tiesiog nuomos tas patalpas. Nekilnojamo turto projektas Minsko plente, tai kaip ir minėjau, tai turime pirkėjus kelis, kurie domisi išpirkimu, tai tikimės šiais metais parduoti, o jeigu to nepavyks, tai yra planas vystyti gyvenamųjų nedidelio aukštingumo gyvenamųjų butų statybą, bet dėrybos pakankamai pažengusios, tai manom, kad ir pabaigsim ties pardavimu. Nekilnojamas turtas Zarasų 15 užupyje, tai vis dar spaudoj minimas nekilnojamas turtas su daug problemų, kurios jau kaip ir išspręstos. Tai turime čia kelias kryptis. Tai vyksta šiuo metu dėrybos su 3 pirkėjais dėl pardavimo, bet jeigu su pirkėjais nepavyks sutarti dėl tinkamos kainos ir terminų, tai esame pasitvirtinę, kaip mes patys vystom šitą daugiabutį. Ir šiuo metu architektai braižo naujus brėžinius, naują koncepciją viso šito pastato su daliniu arba beveik viso jo nugriovimu, kad atitiktų tos reikalavimus, kurie privalomi, kad kuo greičiau pabaigti jį. Dėl įsisins veiklos,
Tai kaip šiais metais planuojamas 3,5 milijono eurų pajamos ir uždirbti mažiausiai 600 tūkstančius eurų EBITDA. Praeitais metais nupirkta yra įmonė Estijoje, kurie kaip ir pradėjom veiklą tenais ir Latvijos startas yra spalio mėnesį. Beliko sutartį pasirašyti ir turime bendrovę tenais. Ir būsim vieninteliai rinkoje, kurie turi per Baltijos šalyse šitą veiklą teikiančias įmonės. Mūsų tikslas buvo visą laiką dirbti pagrindę tik tai draudimo bendrovėm, bet pamatėm, kad pelningiau yra teikti paslaugas trečiom šalims. Tai paleidom kelis pardavimų modelius ir jau praeitą mėnesį turėjom 15 bendrovės pajamų ne iš draudimo bendrovių. O tai pasiekėm per namų help pagrindų ir subscription modelių taikomas dalykus, tai kad mes parduodam, kaip galim sakyti, namų draudimo polisą subscription modeliu, kad vienkartinis metinis mokestis ir mes pirkėjas įgyja teisę gauti namuose pagalbą, kai vyksta nelaimingas kažkoks atsitikimas arba reikia pagalbos. Taip pat įvyko apmokymai ir jau pirmi skrydžiai su dronu, kurie fiksuoja jėgainių vėjo galimus nukrypius nuo gamintojo reikalavimo. Ta apžiūra ir su dirbtiniu intelektu yra paruošima ataskaita, kas turėtų būti padaryta ir sugeneruojama iškart sąmata. Ir turime didžiulį poreikį šitom paslaugom, jaučiame iš rinkos ir manom, kad su vienu čia dronu nepabaigsim, reikės jų daugiau, nors vienas kainuoja virš 50 tūkstančių eurų. Taip pat toliau plečiam žalų reguliavimo veiklą ir jinai yra stipriai auganti Latvijoje, nes Lietuvoje gerai sekasi, tai ta draudimo bendrovės leidžia mums dirbti ir Latvijoje ir iki metų pabaigos jau tą pradėti daryti ir Estijoje. Ir toliau investuojame į IT sistemas, sulaukėm nemažo dėmesio europinių bendrovių dėl mūsų IT sprendimo ir pristatinėjom parodose ir toks ilgalaikis tikslas yra arba tą IT sprendimą parduoti kažkokiam kitam rinkos dalyviui kaip white label principu arba po to paaugus kaip visą Baltijos šalių rinkos dalyvį su puikiu IT sprendimu. Tai taip labai trumpai pagrindiniai dalykai apie mūsų veiklą, praeitų metų finansinių rezultatai ir veiklą, ką planuojam šiais metais padaryti ir ką padarėme. Ir esu pasiruošęs atsakyti visus klausimus, jeigu yra papildomų, ar dėl finansų, ar dėl pačios veiklos, ar dėl naujų projektų. Tai galite tiesiog kreiptis tiesiai į mane ir pateiksiu visą informaciją ir detaliai paaiškinsim situaciją. Tai dėkuoju uždėmesį ir iki malonaus.